Unibet. Espero que la haya pasado muy bien. From all indications that we have right now, and there's still a lot of work to be done, as everybody knows, we're looking forward to another successful and even more successful Eurobasket in 2011. As you all know, Lithuania is a country of basketball. The number one sport is basketball, and what better place than to host it there. So we're looking forward to a great organization, and in order to achieve that, we have to have great cooperation, which I'm sure we will have, between our people, ourselves, FIBA Europe, and the organizers. Like I said, everything is already in the right direction. Kalbėsiu lietuviškai, kad išgirstu, kaip skamba ta kalba. Lietuvos krepšinio federacijos vardu noriu padėkoti Lenkijos krepšinio federacijai už šiltą, puikų priėmimą. Noriu padėkoti taip pat Lenkijos žiūrovams, kurie palaikė mūsų komandą. Taip pat noriu padėkoti Lenkijos krepšinio federacijos prezidentui, kuris vakar, dalyvaujant mūsų miesto merams, pasidalino savo patirtimi pravesdama šį Europos čempionatą. Tuo pačiu noriu krepšinio federacijos vadovus Lenkijos pakviesti į 2017 metų Europos čempionatą Lietuvoje ir taip pat palinkėti Lenkijos krepšinio rinktinei, kad jį iškovotų teisę dalyvauti pas mus Lietuvoje. Iki pasimatymo, sakau jiems. Don't forget that he's almost one of the mother country, maybe the mother country of basketball, now in Europe. Basketball fans, Lithuania welcomes you.